Labas vakaras. Ar jūs tikite, kad egzistuoja ne tik mūsų pasaulis? Šiandien laidoje ne vienas nustebsite. Neseniai vienas garsus Amerikos neurochirurgas pareiškė, jog jis pabuvojo pomirtiniam gyvenime. Anksčiau iš savo pacientų tai girdėjęs niekuomet netikėdavo, kol pačiam tai neįvyko. Tad antgamtiniai reiškiniai – mistika ar realybė? Tokia tema diskutuosim kartu su Vladimiru Azanovu. Jis yra parapsichologas. Labas vakaras. Labas vakaras. Mūsų studijoje politikė Kristina Brazauskienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip pat Alvyda Užkuraitienė, ji save laiko būrėja, tiesa? Chirologė, tarologė, taip. Tai lapkričio pirmosios vakaras ir mūsų tautoje, mūsų tradicijoje mirusiųjų pagerbimo išvakarės. Pone Azanovai, ar tiesa, kad gyvieji ir mirusieji šį vakarą ypatingai bendrauja? Kokia yra prasmė šito vakaro? Kiekvieną metą mes susitinkam 1 lapkričio, einam į kapavietę ir ten mes iš tikrųjų bendraujam su mirusių savo artimųjų žmonėms, kurie išeina iš mūsų gyvenimo. Ir tas bendravimas iš tikrųjų labai toks subtilus. Ne kiekvienas gali girdėti ar matyti, но gali savotiškai pajausti, intuityvinį prasme. Būna, kada žmogus kaip užkalba maldą ir arba kalba apie tą žmogų, mes kalbam tik, ką galima gerą prisiminti. Čia rodo, kad vis tiek ta vėlis mūsų girdi, vis tiek jie yra šalia ir džiaugiasi, kad šitą žmogų po mirties nepamiršę artimieji ir džiaugiasi, kad ta malda gali jam padėti dar egzistuoti ir dar paskui ateiti į šį žemę vėl reinkarnuotis. Taip, jūs sakot, žmonės gali pajusti tą ypatingą ryšį šį vakarą, bet... Ypač vaikai. O kodėl vaikai? Vaikų mąstymas iki 7 metų dar neužblokuotas įvairios informacijos, mokyklinių informacijos. Ir jie gyvena tokį... Švaresnę sąmonę. Galima vadinti taip. Ir vaikai iki 7 metų iš tikrųjų gali bendrauti su tom, kurie iš tikrųjų neįmanoma apibūdinti kaip, čia yra kaip siela. Ir be jokio abejonių jie galvoja, kad čia natūralu. Mano praktikoje buvo tokia, kad po savižudybės vaikai mato savo tėvelių namuose ir bijoti to, kad mato karste dabar tėvelės mirusi. Paskui prašo pagalbas, to, kad negalėjai ir miegoti namuose ir važiuoji miegoti pas seserį ten. Taip, kada jie ateina pas mane, jie ateina visi. 4. Žmona, 2 vaikai ir ta siela. Ir kada mes pabendravom su ta siela, jis sako, aš neramus, padėk man išeiti, aš gazdinau savo vaikus ir savo žmoną. Taip, pavyko jam parodyti tą kelią, kurį iš tikrųjų ne visada tas durys gali būti atviras. Parodžiau jam kelią, jis pasakė ačiū ir išėjo. Ir po to dienos iš karto jie galėjo normaliai gyventi, jokių išgaiščių nebuvo. Gerai, bet dažnam skamba tai kaip mistika. Alvyda, jums tai realu ar mistiška tokie dalykai? Žmonės bendrauja, štai Vladimiras, mes paklausim ir vėliau jo, jisai gali bendrauti su dvasiom, jis gali su jom kalbėtis, kaip aš suprantu, gali turėti kontaktą. Jums tai atrodo sąmonė ar nesąmonė tokia? Kalbėti aš negaliu, bet jausti tikrai galiu. Kodėl vaikai? Todėl, kad dar vaikai nėra sumaterializavusi vaikai. O ir suaugęs žmogus gali, jeigu jis yra labai dvasingas. Galit tą papasakot žmonėm, kas darosi su jumis, koks tas pojūtis yra? Tiesiog vidinis balsas kažką pasako, nuojauta kažką pasako, taip ir pildosi iš tikrųjų. Jauti. Širdim jauti. Vladimiras kalba apie tai, kad lyg ir šalti kažkokį, šaltas vibracijas jauti nuo... Jeigu žmogus iš tikrųjų baigia gyvenimą savižudybei, ta siela nerami ir savotiškai trupučiuką agresyvi. Kada bendrauji, jis gali būti, nenorėti su tavim bendrauti, но skleidžia tokią šaltą vibraciją. Čia panašus, kaip jūs užėjate ten, kur didelė erdvė, kur didelis šaltis. Nejauku.
Tie vibracijos galim iš tikrųjų ne tik pajausti, но paskui tavo organizmas reaguoja kitaip, didelį nuovargis atsiranda paskui. Kaip pabūni ilgiau tokioje aplinkoje. Gerai, mes po trumputės reklamos sugrįšim, priminsiu, antgamtiniai reiškiniai, realybė ar mistika, tokia tema šį lapkričio 1 vakarą diskutuojam, likite su BTV. Mes grįžtam į studiją. Priminsiu, antgamtiniai reiškiniai, realybė ar mistika, tokia tema diskutuojam su parapsichologu Vladimiru Azanovu, Kristina Brazauskienė ir Alvyda Užkuraitienė, kuri taip pat kalba apie tai, jog tai yra realybė. Antgamtiškumas yra realybė, mes galim jausti tuos dalykus. Kristina Brazauskienė per pertrauką sakė, ačiū Dievui, kad šviesos daug, nes būtų baisu. Nuo ko baisu? Taip, turbūt bijosi viena miegoti. Bet jūs kaip girdi tokius dalykus, kaip juos priimat? Nu, kaip man atrodo, kad žmogus įtikint save gali visokiais būdais. Ir jeigu įtikėjo, nu gal taip ir atrodo. Bet šitai yra įtikėjimo dalykas, ne realybės dalykas, ne tai, kad šitas stalas čia stovė, šį matau, bet kažkokio įsitikinimo dalykas, jūs tą norit pasakyti? Taip, man atrodo, kad įsitikinimo. Jums nebuvo gyvenime tokių situacijų, kur jūs jaustumėtės kažkokį tai ar šaltį, kaip sakė, ar kažkokį pojūtį dvasių? Šalčio nejutau, bet kad kažkas tai šalia yra, ypatingai po vyro mirties, aš tai jutau. O kaip jaučiasi tas? Ir įsivaizduot, kaip jaučiasi. Nu, jaučiasi, kad kažkas tai yra šalia. Ir aš, kadangi visą laiką uždegu žvakutę, tai jinai kartais pradeda tą liepsnelį šokinėti. Tai stipriau, tai nurimsta, tai aš pati pakalbu su portretu, sakau, nu nepyk, nejudėk, nes man darosi nejauku. Na ir nurimsta, ta žvakutė reiškia dega ramiai. Vladimirai, kaip traktuotume tokį ir ugnies pašokinėjimą, ir buvimą, sako kažkas, čia normalu jums atrodo? Manyčiau, kad vis tiek siela po mirties turi svorį, 9 gramų. Ir tavo 9 gramų judėjimas... Plasdent gali ugnelę. Kad galima ir nufotografuoti tą judėjimas, tą srovės, kurie nestovi vietoje. Ir gali iš tikrųjų įtakoti ne tik į žvakę blesną, ir į kitų žmonių biolauką. Žmonės jaučia, biolaukas, pabandykite juos pajausti. Mes turim dušę. A kur yra dušė? Galite juos mums parodyti. Taip kaip mes negalime pamatyti magnetinį lauką arba rengeniniai spinduliai, kurie įtakoja žmogų organizmą, arba radiacija, kurie gali užmušti žmogų, jeigu didelė dozė, arba elektriniai statiniai, kurie gali įtakoti. Mėnulis pagaliau veikia žmogų. Kaip vis tiek ne viską galima pačiupinėti, ne viską galima pamatyti arba pavosti. Viską priklauso tavo vibracija. Jeigu žmogus dirba fizinių darbų, jis nieko nepajaus. Nieko. Todėl, kad fizinė prasme energetika stiprėja ir vibracijos yra grubesnė. Žmogus, kurie dirba intelektualinių darbų, su kompiuteriu, su popieriais, daugiau su protiniu darbu. Jis jautresnis tokiem dalykam. Be jokio abejonių. Gerai, mes, ponia Alvyda, truputį peršokim kitos temos. Aš prieš laidą jūsų paprašiau pasižiūrėti, kokie, dabar kaip tik Seimo rinkimai baigėsi, kokie jūs matote iš tų dalykų, kuriuos galite ir pajausti, ir patikrinti, kokie jūs matote ateitį šitų procesų, kurie dabar prasidėjo. Nauja valdžia ateina. Ką sako jums kortos, ką sako jums? Šiaip tai iš tikrųjų tradiciškai arba konservatoriai ateidavo prie valdžios, arba socialdemokratai. Tai gal praeitą kadenciją laimėjo Tautos prisikėlimų šitą partiją. Žmonės pajuokavo, iš tikrųjų balsavo už klounus. Dabar iš tikrųjų per didelių kažkokių permainų neturėtų. Jums rodo, kad ramiai tas valdžios ramiai turėtų būti. Gal daugiau draugausime su kaimynais, geresni santykiai turėtų šiek tiek būti su kaimynais. Ta prasme, iš tikrųjų didelių kažkokių permainų neturėtų. Gerai, Viktoras Uspaskichas, jis bus čia ar bus išstumtas iš valdžios? Ką jums sako jūsų kortos? Aš dar Viktoro Uspaskicho nieko nežiūrėjau, bet mano nuomonė, jeigu tauta išrinko, žinokite, tai čia reikia kažkaip su tauta irgi skaityti, kažkaip nežinau. Čia mano nuomonė iš tikrųjų yra. Aš žinau, Kristina, jūs irgi taip
savo norui kartais pasibandot ar nepasibūrėt? Vat, ką jums žada kortos, kokią politinę ateitį? Žadėjo išsipildo tie dalykai ar ne? Nu, žadėjo labai gerą ir neišsipildė. Ne dabar, gal vėliau. Bet paprasčiausiai aš save nelaikau pralaimėjusi, bet paprasčiausiai patingėjau nueiti ir nusipirkti balsų. Manot, tai kas nepatingėjo, tas išlošė? Taip, kas nepatingėjo, tas išlošė. Aš patingėjau. Gerai, bet grįžtant prie tų burtų, jūs esat gyvenime kada nors žiūrėjus, ką jums kortos meta? Esu. Ir išsipildo tie dalykai? Sakė, dėl politikos nelabai išsipildė, bet dėl kitų dalykų. Dėl politikos neįsipildė. O dėl ko išsipildžiusių yra dalykų? Išsipildė, nu, kaip pasakyti, reiškia, tai kai daug kalba taip, tai kažkas tai ir išsipildo. Jeigu vienu sakiniu pasakytų, tai tada žinotum, ar išsipildo ar ne, bet kai atsirenki tai, kas tau patinka ir kas tau tinka, na ir džiaugiesi, kad išsipildė. Bet čia, kaip jūs labai taip įdomiai pasakėt, kai daug tau prikalba, tai kažkas išsipildo, kažkas neišsipildo. Taip. Tai, ponia Alvyda, jūs dirba taip, kad daug prišnekat ir vis tiek kažkas išsipildys. Ar toks principas? Nu, nežinau, daug. Kartais žmogus ateina, jis pats nori pakalbėti, iš tikrųjų nori pasidalinti, bet kartais rodo ir apie praeitį, tai kas jau buvo, ką tu gali matyti žmogaus praeitį. Reikia visada žiūrėti į praeitį ir dabartį ir ateitį, viskas. Pasižiūrėk, kai žmogus pavargęs, pagyvenęs, na tai ir aiškiai ta praeitis, ar ne? Ne. Kartais galima netgi pamatyti, kiek nėštumų moteris turėjo, kiek gimdymų turėjo. Suprantat, tokių dalykų, kurie jinai tik viena žino. Kaip jūs tą pamatot? Kaip jūs tą pamatot? Tai nepaaiškinimi dalykai, vat jūs ir sako. Tai yra labai daug nepaaiškinimų dalykų. Bet kaip? Aš tikiu sapnais, pavyzdžiui, šitą balandžio mėnesį numirė mano mama. Prieš savaitę aš sapnavau ją ir žinojau, kad jinai išeis, nors jinai gyvena toli labai. Bet aš tikiu sapnais, pavyzdžiui, asmeniškai. Bet tai tada, jeigu jūs galit numatyti ateitį, jūs galit kažką sustabdyti toje ateitį, kas jums, ko nenorėtumėt, kad būtų, ar ne? Ne, tikrai ne. Jeigu kažkas lemta, tikrai nuo lemties nepabėgsi. Jūs manot, nieko čia nepadarysi, jeigu taip nulemta, taip ir bus. Kartais vakare planuoji, rytoj atsikelsiu, padarysi to, ir vienas skambutis ir viskas keičiasi. Bet man vis tiek įdomu, kaip jūs tą jaučiat ar matot, ar galit numatyti, kaip? Nu, aš tą matau per kortas. Iš tikrųjų reikia išmokti skaityti ir daug ką galima pamatyti. Išmokti skaityti. Mes žmonės, čia yra išmokstami dalykai, neįgimti, manot. Ir mane galėtumėt išmokyti matyti. Galima išmokti, taip kaip ir pieniniu grot galima irgi išmokti, bet ne kiekvienas gali būti žymus, suprantat, kompozitorius. Taip, kad čia lygiai taip pat. Man tai nuo mažens iš tikrųjų buvo įdomu. Mano močiutė gydė rankomis, mano tetos irgi užsimdavo tokiais dalykais. Man visą laiką buvo įdomu. Nuo mažens, nuo vaikystės. Kalbėti su dvasiom galima išmokti, Vladimir? Ne. Manyčiau, ne. O kaip čia iškviečia tas dvasias? Spiritizmo būdu galima iškviesti dvasią, kaip jie atgal išeiti, jei bus labai sudėtinga. Geriau nekviest. Ne. Geriau nebandyti, todėl kad ateis ne tas, kuris jūs kviečiate. Todėl kad pakankamai daug sluoksnių tos informacijos ir mirusi siela ateina į žemę ir praktiškai pradės vampiruoti žmogų energiją. Tada žmogus pradeda iš karto silpnėti. Visi fiziniai rodikliai gali būti normaliai. Pavyzdžiui, žmogus gali iš karto prarasti daug svorių, nesugebės gerai atsipalaiduoti, naktį gali neužmigti, apetitas praranda ir ne vienas gydytojas negali nustatyti, kas jam yra. Čia yra tos, kad šalia yra tas, kuris vampiruoja tą energiją. Ir visi rodikliai kraujo struktūros bus normaliai, a žmogus silpnėja kiekvieną dieną. Kaip ta patarlė teoriškai, arklys praktiškai nesikelia. Tai bet kaip žinot, ar tai yra liga kažkokia, ar tai yra žmonėm nuo tų dalykų, kuriuos jūs sakot? Jeigu medikai negali surasti įvairius priežasčių, visi organai dirba normaliai, tada ateina pas tokį specialistų kaip parapsichologai arba energetikai, kurie gali nustatyti priežastį. Ir kaip jūs dirbat? Jūs kalbate su žmogumi ir ieškot priežasčių? Be jokių abejonių. Kaip jūs pamatot, kad čia yra problema, ta
kurią jūs kalbėjote? Būna, Kad kažkas kada, vampiruoja iš dvasios. Būna, kada pats žmogus ateina ne vienas, ateina su dvasia. Ir ta dvasia stovi šalia. Ir jūs matote, ateina pas jūs žmogus, šalia stovi dvasia. Čia, aišku, ne kiekvieną dieną būna, ne kiekvieną metai, nu, tai būna. Jeigu... Užsirašė vienas, ateina dviese, tai dabar. Būna ir taip. Jis sako, kodėl aš blogai jaučiu. Praktiškai ateina namo, ateina darbą, nori miegoti, ateina namo, negaliu atsipalaiduoti, man nieko neįdomu ir pradeda išgerinėti. Kaip alkoholis praktiškai ta energija, kurią žmogus gali papildyti. Nu, tada mes sakom, nu, gal turėti kokį nors įvykių ir susiję su kokį nors mirties priliudija, kada ta siela prilimpa prie jūs ir todėl, kad jūs vienintelis žmogus tos pačios vibracijos, kurie jam reikalinga. Ir tada mes sakom, jeigu jūs norite atsikratyti nuo tos vampirizmo, mes galim jums padėti tokiu atveju. Gerai, bet jūsgi kalbatės ir su ta dvasia kažkaip tai? Kokia kalba? Minties kalba. Minties? Taip, be jokio abejonių čia nėra kalbos, yra minties kalba. Bet vis tiek mintis kažkokia kalba. Nėra svarbu, koks čia yra tautybės. Ar gali būti anglas, arba gali būti rusas, arba lietuvis, arba lenkas. Mintis yra tarptautinė tokia, iš karto vertimų nėra. Čia yra kalbama, kaip tu moki. Gerai, jūs sakot tai dvasiai, kad, na, aiškinatės, kodėl jinai čia kartu su tuo. Taip, aš gali pasakyti, aš suklydau ir noriu išeiti į tą vietą, kur man buvo ramiau. Čia panašus, kaip jūs ateiti pas kaimynų, gyventi pas kaimynų. Kaip jums patogu? Ne. Taip ir čia, dvasia irgi ieško savo vietą. Taip, bet jinai gali vis tiek neklauso jūsųgi, gali... Na, jis žino, kad aš tarpininkas, tarp gyvųjų ir mirusiųjų. Nemiegos šiandien Kristina Razauskienė, aš jaučiu, kad reikia suprasti, kad tokie dalykai, apie kurį aš kalbu, labai rytai ir jūs užduoda klausimą, štai kad sakau. Taip, bet šitoj studijoje be mūsų dar yra kas nors, ar ne? Ne, čia viskas švaru. Aš viena atėjau. Taip, jūs viena atėjate. Čia švarus, sakot, ėjot pas mus, nematėt, kad kažkas buvo? Ne, praktiškai viską tvarkoja. Būna, kada pas mane kviečia ten, kur yra poltergeistas, ten, kur yra mirusi siela ir nerami. O tada ten iš karto pasiruoši, kad tu būsi ne vienas, būsi dar oponentas, su kuria reikės bendrauti. Būna, kada oponentas, ta mirusi siela, praktiškai nenori bendrauti. O sėdi ir tyli. Kodėl? Nenori su tavim šnekėti. Gali būti toks variantas. Gali būti agresyvus. Ir tada aš sakau, atleiskite, aš nieko negaliu padėti. Čia yra kaip žmogus turi charakterį, taip ir vėlės turi charakterį. Įtikina jūs tokie pasakojimai, ar ne? Nelabai. Nelabai. Bet, klausykit, jeigu dvasia sveria 9 gramus, kaip jūs sakėt, paimčiau ventiliatorių ir išpūščiau. Matote, kaip neįmanoma išpūsti mūsų biolauką, mūsų dvasia, kurią mes turim. Taip galit ventiliatorių tik pajausti tokį vėjelį. Na, jis negali. Jis, pavyzdžiui, jūs papūsite vieną pusę, jis gali būti už nugaros, jis gali būti kito vietoje. Bet, Vladimirai, jis ateina, išeina, ta prasme, jis nuolat nebūna vienoje vietoje. Ne, jis nebūna vienoje vietoje. Praktiškai jis gali ateiti savo namą, jeigu jis miręs, jis gali ateiti savo namą tavėlis, pabūti keletą valandų ir išeiti. Po 2 savaičių, po 2 mėnesių gali atvykti kaip į savo namą. Alvyda, jūs su tokiais dalykais susidurėt, sakėt, kad panašių dalykų susidurėt, bet štai irgi klausot atidžiai. Ar... Su vėlėmis tikrai aš nesu susidūręs, sakau, aš labai tikiu savo sapnais, iš tikrųjų, ir tikiu, kad yra tikrai vėlės, tikrai yra labai daug nepaaiškinimų dalykų, kurie mokslininkai tyrinėja, pavyzdžiui, kas yra sapnas, kodėl aš sapnuoju žmogų, kurį mačiau prieš 30 metų. Ką tai reiškia? Niekas negali paaiškinti. O kaip jūs aiškintumėt, kodėl aš irgi negaliu paaiškinti. Tikrai sapnuoju žmogų, su kurio mokykloje buvau, pavyzdžiui, bet aš apie tą žmogų negalvoju. Aš tą žmogų nemačiau 30 metų. Kodėl aš sapnuoju? Aš nežinau ir niekas negali paaiškinti, kas yra tas sapnas iš tikrųjų.
Betgi pas jūs ateina ir aiškinatės sapnus vienus ar kitus su žmonėm. Tai kokie sapnai galbūt žiūrovam galit pasakyti? Matot, kaip yra kiekvienam žmogui. Ar yra kažkokios schemos sapnų, kad jeigu tą sapnuoju, tai atsitiks, jeigu tą sapnuoju, tai būtų. Suprantat, tai aš žinau, kad yra knygos, taip parduoda viskas, bet kiekvienam žmogui viskas yra individualu. Čia yra mano nuomonė. Tai, kas tinka man, netinka kitam žmogui. Taip, kad tai, ką reiškia man, kitam galbūt visai kitą reiškia. Suprantat, čia sapnininkai irgi. O tikit sapnais, Kristina, jūs ar ne? Tikiu, kai išsipildo. O kaip jūs pati tikrinat sapnus savo? Ar tikrinat, ar aš beveik nesapnuoju, žinokit, taip gerai miegu. Beveik nesapnuojat. Ką rodo, jeigu žmogus kitas tikrai labai retai sapnuoja? Tarp kitko, aš prisimenu, aš prieš 8 metus sapnavau amžinatilsį Algirdą Brazauską. Aš su juo nebendravau, aš jį nepažįstu, tiesiog iš televizijos, kaip politikas. Ir mes kartu arėm žemę ir paskutinis gabaliukas liko, sako, paarsim šitą ir viskas baigta. Ir mano gyvenime įvyko tikrai labai didelių permainos gyvenime. Baigti darbai ir viskas bus gerai. Susapnavot Algirdą Brazauską ir mūsų darbai baigėsi. Kodėl aš jį sapnavau? Aš jį nepažinojau tiesiogiai, tik tai per televiziją mačiau. O kodėl aš jį sapnavau? Tai kas gali paaiškinti? Bet gal irgi yra tam tikro paaiškinimo, kuo dažniau žmogų matai, vis tiek apie jį galvoji ir susapnuoji. O kaip aš galiu dažnai jį matyti? Per televizorių, per radiją girdit kalbant. Tai aš nesėdžiu dieną į naktį, žiūriu televizorių, būtinai į Algirdą Brazauską atkreipiu dėmesį. Tai galėjau Adamkų sapnuot, pavyzdžiui. Tada jisai buvo prezidentu, ar ne? Kiek atsimenu. O kodėl jie? Bet kodėl tie pokyčiai jūsų gyvenime įvyko tada, kai susapnavot Algirdą Brazauską? Kodėl? Va čia kur paaiškinimas? Tai reiškia, reikėjo art ir pasiekti savo tikslą. Aš taip suprantu. O, Vladimirai, dažnai sapnuojat jūs? Ir ar tikit sapnais, ar ne? Gal kiekvieną dieną sapnuoju. Aš irgi kiekvieną naktį sapnuoju. Kiekvieną naktį jūs sapnuojat? Taip, ir žinau, kokia bus rytojus diena. Iš to, ką naktį sapnavot? Taip. Gal ir nenorėčiau, tai jeigu bloga diena, gali nesikelt ir lovoje gulimis. Kiekvienas žmogus sapnuoja, ne kiekvienas gali prisiminti, galim taip pavadinti. Jeigu žmogus labai jautrus ir turi pakankamai gerą intuiciją, jis gali prisiminti savo sapnus ir paprastą metodiką, dar neprabudęs, žinai, kad tu turi atsikelti. Užsimerkusi, prisiminti savo sapnus, kada atsimerkusi, visą informaciją išgaruoja. Tuo momentu jūs galite juos prisiminti. Taip ir yra. Bet man keičiausia, kai aš girdžiu, kad sapnuoja, prabunda, kokį košmarišką sapną sapnuodamas, užmiega ir vėl tęsiasi sapnas. Va tai pasakodavo. Čia rodo, kad mūsų astralinė kūnas išeina į aną pasaulį. Į tą pasaulį galim pamatyti įvairius mirusių žmonių, kodėl mes sustinkam ir močiutės, ir senelių. Ypač čia ta tikrovė. Galima miegant išeiti į kitą pasaulį? Mes to darom kiekvieną naktį, kada mes miegam. Tik ne kiekvienas gali to suvokti ir suprasti. Gerai, jūs išeinu niekur. Šypsatės, Kristina, neįtikina žmonės, kurie aplink jūs sėdi. Žmogus negali įtikinti to, kas nemato arba neapčiuopama. Čia yra natūralu. Mes kalbam tik iš savo patirties, to čia yra mūsų darbas. Ir mes nenorim konkrečiai, turite tikėti. Ne, jokių būdų. Taip, bet vis tiek kokios mintis štai iš šono, mintis... Nežinau, bet atrodo, ne čia papuolė. Bet pasakysiu, kuo aš tikiu. Aš esu perskaičius, kad vėlinių naktį, taip, aiškia, tas žmogaus siela ieško namų, iš kurių išėjo. Tai sako, kad jam padėt, va taip skaičiau, tai reikia uždegti daug žvakių, kad apšviest, kad jis matytų, kur eit. Ir jis tada aplanko tave. Žvakių viduj ar... Viduj, aš savo verandoj uždegu daug žvakių ir tikiuosi, vėlinių vakarą, taip. Algirdas ateina, taip. Ar yra pagrindo, kad šiąnakt susitinka gyvieji su mirusiais, ateina aplankyti namus, yra pagrindo tikėti tokiam? Lietuvių tradicija ir yra, visada lėkštę padeda ir mirusiam ant stalo. Taip, kūčių vakarą. Kūčių vakarą, pavyzdžiui, ar ne, irgi ir per Velykas irgi, kad vėlės ateis. Tai čia simbolika kultūrinė, bet... Bet žmonės tiki vis tiek, jeigu ta tradicija tokia yra iš tikrųjų. Aš manau, kad
Tai turėtų taip ir būti. Galbūt žmonės taip norėtų. Vladimirai, šiąnakt kas daros? Sueina į namus mirusieji? Gal ne visi ateina tik tie, kurie nesenai palika šį gyvenimą. Vėl koks buvo žmogus, kokia buvo gyvenimas ir nori ateiti į šį žemę, pavyzdžiui, pas savo artimųjų. Ir tie žvakės iš tikrųjų atnešė savotišką dėmesio. Mes tave laukim, ateik. Jeigu žvakės nebus, jis gali pasimesti. Bet čia nebaisu, baisugi gal, ar ne? Jeigu laukia savo žmogaus, tai... Artimų žmogų, kodėl baisu? Kodėl? Ne velnių laukia. Reikia bijoti gyvųjų, ne mirusiųjų. Na šitoj vietoj dar norėt kažką įsiterpt, bet aš jau turėčiau. Nesako, taigi ne velnių laukia. Tai ačiū Jums, na tikrai tokia tema, nežinau, tikėt, netikėt, bet man buvo įdomu. Man buvo įdomu su Jumis. Aš pasakyti, balandžio mėnesį aš palaidoju mamą, buvo pakankamai graži diena. Bet kai atvažiavo ten kunigas, reiškia, ir po visų tų apeigių, taip, kai jisai baigė tą visą ceremoniją, kilo toks vėjas, tai vyko lauke, todėl kad tai buvo ne Lietuvoje, o pietų šalise, toks vėjelis, sukasi ir išėjo. Gal kiti nematė, aš nežinau, bet aš tą mačiau. Siela išėjo. Tai čia matyt Jums duota pamatyti daugiau negu kitiems, nes kartais mes daug dalykų, kurie vyksta, tiesiog nepastebim. Tai noriu padėkoti Jums, kad atvažiavote į BTV. Kad pamatytų. Alvyda Užkuraitinė, Kristina Brazauskienė ir Vladimiras Azanovas buvo čia su mumis šį vakarą. Ačiū, kad šią laidą žiūrėjote. Iki kito ketvirtadienio 19:25 per BTV.